Labas, aš Šarūnas iš Unboxing laidos Laisvės televizijos X YouTube kanale. Ir šiandien ant stalo turim du dronus, šituos, daugiau informacijos apie juos. Taigi, mes turim vėl kažkokius skraidančius objektus pas mus ant stalo. Kodėl jie apskritai čia? Nes šita kompanija, šiaip žinoma, unique kompanija. Žinoma, kaip profesionalių dronų filmavimam, fotografavimam, žodžiu, kūrėja. Ir jie truputėlį įsimetė į konsumerius. Nėra patys naujausi šitie būdų dalykai, bet norėjom pasižiūrėti, nes jie atkeliavo pas mus į rinką. Ir norisi pažiūrėti, ko jie yra verti. Čia yra tiesioginiai konkurentai DJI, galbūt šitas labiau įspa. Parko pusė, šitas labiau į Mavico Airo pusę, čia susilankstantis, čia nelabai susilankstantis, čia su paprastesnė kamerytė, čia su biški geresnė kamerytė, nu žodžiu, geresnis variantas ir brangesnis tuo pačiu, pigesnis, abudu gali daryti nuotraukas šitas 12, šitas 13 megapikselių, abudu gali filmuoti 4K, gaila neturi stabilizatorių ant 4K, Full HD turi stabilizatorių, bet vis tiek. Nu žodžiu, viską pasižiūrėsim, pabandom pažiūrėti, kas yra dėžėse, kaip jie atrodo ir tada, aišku, skrisim į dangų. Turi šitas variantas, būtent šito dėžė yra ir su pulteliu. Šiaip pagrindė jos pardavinėja be pultelio, kiek žinau. Čia yra truputėlį krūtesnė pakuotė. Unique Breeze 4K droniukas. Xbox. Charge. Taip, tai va šitaip atrodo šitie du dronai išpakuoti ant stalo. Komplektacija labai iš dalies panašiai, bet to pačiu ir skiriasi. Čia mes turim pigesnį variantą, turim kontrolerį, labai panašu į Xbox'inį kontrolerį. Galbūt jį galima prisijungti prie kompo, abejoju, bet va, visi mygtukai, žodžiu, D-pad'as, kontroleris ir uždėti telefonui viršuje. Į pakrovėjas viena baterija yra įdėta į komplektaciją ir būtent pats pakrovėjas. Pats dronas yra, jaučiasi, kad jis labai plasmasinis yra, palyginus su tai, kaip sumontavom šitą variantą, tikrai jaučiasi ten daugiau kokybės. Ir labai, pavyzdžiui, vidų pažvelgti, labai daug tuščios vietos yra. Palyginus. Šitas dronas konkuruoja tiesiog su Sparku, bet nei kažkur labai susilenkia, transportavimas yra netgi sudėtingesnis negu šito brangesnio. Plius dėžutė gauna tokią plasmasinę, aišku, fainai, kad jūs ją gauna transportavimu, nes jinai yra kieta, nesulaužysit, turi dar apsaugų propelerim uždėti. Ir dar komplektacija yra atskira propelerių, dar viena ketvirtukas propelerių, kad jeigu netyčia sulaužytumėt, galėtumėt pasikeisti. Žodžiu, experience ant boxo yra ne kažką. Kai einam prie brangesnio, komplektacija mato truputėlį geresnė. Taip, mes čia turim kontrolerį, irgi su vieta telefonai pasidėti, D-pad'as, keli mygtukai papildomi ir šaterio ir filmavimo pajungimo. Čia tikriausiai bus zoomas arba tiltas, nu, pačios kameros valdymas, įjungimas, sport modo netgi įjungimas, nu žodžiu, ir grįžimas namo. Truputėlį mano nuomonė kokybiškesnis yra netgi kontroleris. Laidai, pakrovimo stotelė, dvi baterijos komplektacijai, plus dar yra viena baterija pačiam drone, tai jūs turite iš viso tris su šituo peku, kas yra cool. Ir pats unikas sako, kad šitas dronas gali išsilaikyti ore iki 33 minučių, tai labai, labai geras rezultatas, matyt, už tokią kainą nėra, kas daugiau galėtų pasiūlyti. Plius, dar gauno tokį gražų dėkliuką, ne kažkokį tais plasmasės gabalą, o gražesnį dėklą, kur viskas susimontuoja ir telpa. Ir dar noriu parodyti, kad šitas droniukas yra susilankstantis labai, labai, labai gerai. Kompaktiškumas, kokybė, netgi jaučiasi pačio korpuso, jis yra tvirtesnis negu šitas, kaina, matyt, duoda savo. Žiūrėkit, kokie yra pakrovėjai ir kokia yra baterija, žodžiu, kiek vietos užima šitas daiktas pas jūsų kupriniai ir kiek užima, tarkim, šitas daiktas kupriniai. Reikia daryti išvadas, ar ne? Ar ne?
Žodžiu, nieko nelaukiam, abu dronus varysim paskraidyti su jais, parodysim kaip kadrai, kaip filmuoja, kaip nestabilizuoja 4K ir grįžim čia! Taigi, Unique Breeze 4K ir Mantis Q kainas galite rasti čia jiem iš pašonių. Okay, dėl stabilizavimo. Buvo labai keista, kad droną, kurį pakeli filmuoti, gera kokybė, tu gauni drebantį vaizdą, tas truputėlį nervina, bet jeigu sumažini kokybę iki Full HD, gali truputėlį tikėtis elektroninį stabilizavimo ir... vaizdas atrodo šiek tiek geresnis. Kas liečia fotografijas iš kitos pusės, tai tikrai labai gerai abudu fotografuoja. Kartais su fokusu būna susipykimų, jeigu yra daug detalių pačiam kadre, o dažniausiai jų bus daug, nes tu pakėlėjai į orą, tai kartais nežino, kurią tiksliai vietą fokusuoti, bet šiaip viskas yra cool. Mum pats dronas išlaikė 28 minutės ore, čia 11 minučių, beveik tas pats, kas parašyta ant pačios dėžutės. Kaina ir kokybė, ypač Mantis Q versija, yra tikrai, tikrai geras pasirinkimas. Šitas daiktas... Ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad laikinat, subscribinat, šerinat, tuo pačiu įdėsime linką į Topo Centro elektroninę parduotuvę, kur tai galėsite šitos daiktus įsigyti ir...